Grįšiu į Lietuvą, jeigu 1000 eurų į rankas mokės. Tai gali mokėti ir 10 000, jeigu atneši naudos už 15. Edgarai. Maždaug po 5–8 metų, kad priimti darbą, nereikės jokio diplomo. Nereikės visiškai. Man jau senai nereikia, kad priimti. Nu, kokio 15 metų, 20 metų, kiek aš man teko būti darbdaviu ir taip toliau, man, aš niekada nežiūrėjau, kad žmogus baigė. Aš žiūrėjau, ką jis gali. Ir todėl mes ateisime to, kad mus mokės už rezultatus. Mums nemokės už tai, kad mes ateinam į darbą, nepavėluojam ir sėdim prie kompo. Mes mokės už padarytus darbus. Draugai, ruoškitės prie to. Ruoškitės, aš labai išsamiai pasakoju ir verslas ABC kurse. Ir tai ateis, tai kažkas pyksta ant kapitalizmo, jūs norite būti grįžti prie tarybų sąjungos, kur 180 rublių gavai ir eilė būtų gauti. Tai yra plius ir minusų toje sistemoje, bet aš sakau, kad tai yra realybė. Ir tos realybės jūs nepakeisite. Kaip individumas jūs nepakeisite. O suburti daugybę tokių žmonių, nu, čia yra ką veikti. Todėl bet kas, Edgaru ar kam tik norite, mokės ir 1010. Bet reikia suprasti, kad turite uždirbti daugiau negu ši suma. Tai yra įmonė, kuri jums mokės uždirbti daugiau. Jeigu jūs dirbo 10, jums sumokės be problemų. Ir 2, ir 3, ir 4. Nu, tai reikia priklausyti, kokia tai prekia. Paprasta. Bet kažkodėl tai dažnai, netaiko Edgaru, nes nežinau, bet dažnai žmonės mano, kad turi mokėti šiaip jam. Nu, tiesiog, nu, kiti mano, kad jie turi aukštąjį ir jau to mažiau už 1000 nedirbs. Jie net nemasto apie vertę žmonėm. Ko jis iš to? Tu privalai mokėti, nes aš turiu magistrą. Kas čia per toks? A, nes sistema veikia. Tokias vertybės buvo, kad to aukštasis garantuotai gavosi darbo inžinierių, dar kažkas. Nu, tai buvo, bet dabar viskas to nėra. Ir jeigu mes nesugebam adaptuotis prie naujų, besikeičiančios aplinkos, mūsų, jo, mes taip teks emigruoti, dirbti ten užsienį juodą darbą už tą patį 1000. Nu, tokia sistema. Keep it on the level.